Šešuolių giriai pateikė tokį rašytą pusačiaus lietuviškų tą variantą. Prašau padainuoti. Negali atsisakyti. Jeigu jūs prisijungsite, aš nieko prie... Sakau, pirmą kartą girdėjau su lietuvintą pusačiaus variantą. Čia, matot, buvo dėl jaunimo kūrimas ir jie norėjo, kad būtų truputį lietuvanizuotas jisai. O kandikai, tu niekingas, šito lauki tu ilgai. Lysk iš pečiaus, būk laimingas, valgyk sočiai ir skaniai. Valio, valio, valio! Vienas folkloro vienetas užrašytas.